Na kągi, šios dienos išpakavimui reikės štai va tokio įrenginio. Čia toksai, na, pasakykim taip, grąžtas. O, toksai. Kodėl jo man reikės, pamatysit, žiūrėdami toliau. Sveiki, su jumis Unboxing LT ir štai ant mano stalo paketas atkeliavęs tiesiog iš AliExpress parduotuvės, tai yra iš Kinijos. Štai va šis paketas kainavo man 6,70 €, taip būtent eurais, nu kažkodėl nusipirkau su eurais, ne su doleriais, bet už eurus nusipirkau. Va, ir kaip matėt, va, intro, aš jau kalbėjau, kad man šitam išpakavimui prireiks va štai šito, va, nu, va šito krašto. Turbūt tikėtis, kad čia bus kažkokia didžiulė dėžė, kurią reikės atsukinėti, kažką ten daryti ir taip toliau. Nu ne, dėje taip nėra. Kam šito krašto reikės, to jau pat pamatysit. Pamatysit, žinot kada? Tada, kada mes pasižiūrėsime reklaminį filmuką. Siuntiniai. Pirkimo internetu ypatumai. Pasidaryk pats pamokėlis. Elektronika, IT naujienos, naujienos iš gatvės, parodos ir renginiai, naujų žaidimų testavimas, transliacijos gyvai ir dar daug įvairos turinio YouTube kanale News247LT. Prenumeruokite. Reklamą pasižiūrėjom, o dabar galim išpakuoti štai va šitą va siuntinį. Dar kartą primenu, iš AliExpress 6,70 €. Čia. Va tokie daikteliai bus. O tiksliau šepetėliai, žiūrėkit, šepetėliai. Dabar pradedu suprast, ką man reikalingas buvo šitas graštas. Taip, šitie šepetėliai, matot, jie šitą graštą statys. Vau, koks šepetys. Super. Super šepetys, mažas šepetys, didelis šepetys. Ir dar va toks va šepetėlis, 6,70 €. Reiškia, tam, kad čia galėtum viską tvarkyti, valyti ir taip toliau. Aš dabar, taip, mėlynus susisakiau ir mėlynus gavau. Va, yra, pas pardavėjai yra įvairiausių spalvų, taip kad jūs tiesiog galite nueiti į tą nuorodą, kurią rasite apačioje po šio filmuku ir įsirinkti savo patinkančią spalvą. Aš įsirinkau kažkodėl mėlynus. Pasižiūrim kokybę, nu ką žinau, kokybė kaip kokybė, man visiškai patinka, viskas gerai ir kokybiška, nu likit, po kokybiška, pažiūrėkit, čia jau, turbūt mano ta prudyja, netgi parudyjo, kol keliavo, ir krenta jau plaukai, gerai, uždėkim va šitą va šepetėlį, pabandysim čia uždėt, vo, taip ir taip. O, tvarka. Ir. Oho, kaip šepetėlį. Tai va, principą jūs supratot, reiškia. Užsideda šitie daiktai ant grąžto ir mes gaunam štai va tokius va šepetėlius, su kuriais galim, nu, viską išvalyti. Aš nežinau, ką išvalyti dar. Reiškia, galbūt po šio, vat, vienu žodžiu, po mano šitų pašnekėsių bus dar kažko nufilmuoti, kaip aš kažką valau ir kažką darau. Ne, aš manau, kad aš nufilmuosiu. Nufilmuosiu, kaip jie valo. Jeigu kažkas bus blogai ir aš pasakysiu, kad ne, čia šlamštas ir nepirkite šitų dalykų, šito dalyko, tai tiesiog viskas bus parašyta mano Facebook paskyroje. O jeigu Facebook paskyroje aš nesiskūsiu, vadinasi, šitie daiktai yra idealūs ir juos tikrai, tikrai verta pirkti. Nu, nežinau, nežinau. Tikrai reikia išbandyti, kaip jie valo. Va šitas ypatingai, man rodos, labai gerai, kai suksis, labai gerai viską valys. Nu, aš tikiuosi, kad tai bus. O kai bus, iš tikrųjų, pažiūrėsim.
Unboxing LT kanalas nėra finansuojamas jokios organizacijos, kompanijos, parduotuvės, prekių pardavėjų ir taip toliau. Visos prekės perkamos iš asmeninių lėšų. Būtų labai gražu iš jūsų pusės, kad patikusią prekę pirktumėte pasinaudodami nuorodomis, kurios yra po šio YouTube filmuku. Taip jūs iš dalies paremsite kanalo veiklą.